Thank you for tuning in to Faith Connection. Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu. Sveiki, mėly klausytojai. Esu pastorius Gediminas Kapustavičius. Dėkojame, kad žiūrite ir klausotės laidą Tikėjimo linija. Tikimės, jog ši laida padės jums rasti atsakymus į rūpimus gyvenimo klausimus ir svarbiausia, padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Jėzumi Kristumi. Šiandien norėčiau priminti, kad mes prisimintume visiems krikščionims gerai žinomą maldą pavadinimu Tėve mūsų. Daugelis mūsų šią maldą moka nuo pat vaikystės ir ko gero sugebėtų pasakyti ją mintinai, tačiau šiandien aš noriu pakviesti mus labiau įsigilinti į šios maldos turinį. Tai, kas norima ją pasakyti, kadangi Jėzus mus moko kaip krikščionis melstis ir šita malda yra duota mums kaip pavyzdys. Ši malda yra perduota Jėzaus lūpomis, jinai užrašyta evangelijose ir netgi įamžinta mūsų lietuvių literatūros istorijoje, kadangi įtraukta ir išleista pirmoje lietuviškoje knygoje Martyno Mažvydo katekizme, kuris buvo išleistas 1547 metais. Taigi tikrai drąsiai galime sakyti, kad Lietuvoje šita malda yra pakankamai gerai žinoma visiems ir netgi daugelis jie moka mintinai. Klausimas šiandien svarbus ir vertas dėmesio, ar tikime šios maldos gale, ar tikime šios maldos veiksmingumu. Daugelis jie žinome, daugelis galbūt jie meldžiamės, bet ar gauname tai, ko mes prašėme? Ir kodėl kartais malda neveikia? Kodėl kartais negauname atsakymo, nesulaukiame atsakymo į maldą? Kad atsakyčiau šį klausimą, pasitelksiu tokią iliustraciją ir pavyzdį. Visi mes šiais laikais naudojamės įvairiomis techninėmis priemonėmis, tokiais kaip pavyzdžiui mobiliais telefonais, kurie mums suteikia daug pagalbos, mes galime įsikviesti reikiamą pagalbą, užsisakyti maisto, pakalbėti su artimaisiais žmonėmis, kurie galbūt už tūkstančių kilometrų. Tai yra tikrai sutikime didžiulė pagalba mūsų gyvenimo kasdienybėje. Tačiau kartais telefonai deja sugenda. Ir kodėl jie sugenda, kodėl jie kartais neveikia, yra keletas priežasčių. Viena iš jų gali būti, kad tiesiog baterija įsikrovė, reikia ją iš naujo pakrauti, galbūt tiesiog ryšys nutrūko, gal esame kažkur per toli už ryšio zonos ribų, galbūt tiesiog pamiršome sąskaitą apmokėti ir todėl ryšio nėra ir telefonas nebeveikia. Jūs matote, priežasčių gali būti ne viena. Taip pat atsakant į klausimą, kodėl kartais malda nebeveiksminga, kodėl mes kartais nesulaukiame atsakymo į maldą, taip pat yra ne viena priežastis. Ir Jėzus maldoje Tėve mūsų nurodo ne tik tai žodžius, kuriais mes turime melstis, bet taip pat ir parodo kryptį, kaip ir kada ta malda galėtų būti veiksminga. Taigi prisiminkime šią maldą Tėve mūsų, taip mes ją ir vadiname, ir prisiminkime pirmuosius žodžius. Todėl melskitės taip, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. Mes esame labai dažnai įpratę Dievo prašyti įvairių dalykų. Mes prašome jo malonės, prašome, kad jisai patenkintų mūsų poreikius. Bet šitoje maldoje pirmiausiai, jūs matote, skamba neprašymas. Pirmiausiai yra kreipiamas į dangišką tėvą ir sako, teesie šventas tavo vardas. Ką reiškia toksai pasakymas? Ką reiškia tie žodžiai, teesie šventas tavo vardas? Ar mano malda, ar dėl to, kad mes melsimės, Dievas tap šventesnis? Aišku, kad ne, Dievas yra absoliučiai šventas. Ir čia ne tai turima galvoj. Mano supratimu, šituose žodžiuose skamba pasišventimas. Mes norime, kad Dievo vardas būtų šventas mano gyvenime.
kad aš esu tas, kuris nešioju jo vardą, jeigu esu tikintis žmogus, jeigu esu krikščionis. Mėlėjai, mes nešiojame savo dangiško tėvo vardą. Mes, kaip ir tėvas duoda vardą savo vaikui ir mes nešiojame jo vardą, naudojamės to vardo privilegijomis, jeigu, sakykime, tėvai yra garbus ir žinomi žmonės, tas vardas atveria mums daug, reiškia, galimybių. Taip ir dangiško tėvo vardas yra pats aukščiausias visatoje ir nežiodami jo vardą mes atstovaujame šiame pasaulyje. Jis mums atveria daug galimybių, bet mūsų pareiga, mūsų įsipareigojimas turėtų būti, kad šitas vardas būtų šventas, kad mes jį gerbtume, kad mes jo nesuteptume, kad mes jo nepažemintume, nepaniekintume. Žinokite, kartais taip atsitinka, kad mes savo gyvenime ne visai garbingai elgiamės ir tokiu būdu suteršiam, sutepam savo dangiško tėvo vardą. Taigi, pirmiausiai, šioje maldoje mes turime pasišvesti, įsipareigoti viešpačiui, garbingai nešioti jo vardą, garbingai atstovauti krikščionybę šiame pasaulyje, kad mūsų gyvenimas būtų šventas, kad mes būtume šventi. Dievas yra šventas, bet kad Dievo vardas būtų šventas ir mūsų gyvenime, kad mes su juo skaitytumės, kad mes jį gerbtume, kad mes jį deramai ir garbingai nešiotume. Toliau sekančioje frazėje mes skaitome tokius žodžius: te ateinie tavo karalystė. Ir jeigu pirmu atveju esam nukreipiami į tėvo vardą, kurį mes nešiojame, dabar mums primenama tėvo valdžia. Taip, tėvas, dangiškasis tėvas, jis yra visatos valdovas. Jis yra karalių karalius ir viešpačių viešpats. Ir mes sakome, te ateinie tavo karalystė. Ir sakydami šią frazę, mes pirmiausiai turime galvoj, kad esame pasidavę, esame paklusnus savo tėvo, dangiško tėvo autoritetui. Reiškia, mėly klausytojai, mes skaitome su savo tėvo valdžia ir kaip vaikai paklūstame jo valdžiai. Jis yra mūsų karalius, jis yra mūsų dangiškasis tėvas. Žinote, aš turiu mažą sūnų, jam 6 metai, ir vaikai visuomet yra išradingi, ir sėdėjom prie stalo, valgėm pietus, ir jisai sako, tėtis yra mūsų šeimos karalius. Na, iš tiesų, man buvo smagu girdėti šitos žodžius, bet sakau jums juos tam, kad suprastume, kad iš tikrųjų tėvas yra autoritetas šeimoje. Jeigu mes kalbam apie dvasinę šeimą, jeigu mes pakalbam apie santykių su Dievu, mes turim gerbti, paklusti savo dangiško tėvo autoritetui, gyventi pagal jo nuostatas, pagal jo tvarką, pagal jo įsakymus. Turim paklausti savęs, kas yra karalius mano širdyje ir mano gyvenime. Taip, ar aš esu paklusnus Dievo, savo dangiško tėvo autoritetui. Kartais malda gali neveikti, mylimieji, todėl, kad mes negarbingai atstovaujame savo dangiško tėvo vardą ir galbūt nesam paklusnus jo autoritetui. Todėl svarbu prisiminti pirmiausiai štai ką, kad mes būkime pasišventę jam, garbingai nešiokime jo vardą, pakluskime jo valdžiai. Toliau yra sakoma kita frazė: tebūnie tavo valia. Vėlgi, mes šaukiamės, mes meldžiame ir sakome viešpatie, tebūnie tavo valia. Ir mes norime gyventi pagal tavo valią. Ir čia yra pasiaukojimas. Jeigu pirmu atveju buvo pasišventimas ir paklusnumas tėvo valdžiai, tai čia mes matome pasiaukojimą, kad sakome viešpatie, tu esi mūsų karalius, tu esi mūsų valdovas ir tebūnie ne kaip aš noriu, bet tebūnie kaip tu nori. Čia mes matome pasiaukojimą, kad reikia kartais atsisakyti galbūt savo norų, savo valios ir pasišvesti, paklusti tėvo valiai. Jėzus Kristus, mylimieji, buvo mūsų pavyzdys visame kame.
Ir jisai, kaip šventas raštas mums ir liūdė, visuomet vykdė savo dangiško tėvo valią. Tai jo buvo pasakyti žodžiai, tebūnie ne mano valia, bet tavo valia. Ir Jėzus tą patį pavyzdį parodė ir savo mokiniams ir kviečia mus šiandien. Sako, jei kas nori eiti paskui mane, jei kas nori būti mano mokiniu, tai įsižada pat savęs, teima savo kryžių ir teseka manimi. Jūs matote, krikščionio gyvenime reikalingas pasišventimas, paklusnumas ir pasiaukojimas. Pasiaukojimas, kad mes pasišvestume vykdyti savo dangiškojo tėvo valią. Daug sumanimų žmogaus širdyje, bet tik viešpaties valia įvyksta. Todėl tikras krikščionis, kada meldžiasi malda tėvė mūsų, pirmiausia jisai pripažįsta šventą tėvo vardą, tai yra pasišventimas. Toliau jisai paklūsta tėvo autoritetui, tėvo valdžiai, te atėnė tavo karalystė į mano gyvenimą, tu esi karalius mano širdyje ir te būnė tavo valia, kad pasiaukojimas, kad aš pasiruošęs, nepaisant nieko, paklusti savo dangiško tėvo valioj. Ir toliau, mėly klausytojai, seka jau prašymas, mums visiems gerai žinomas prašymas, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir iš tikrųjų, mes kaip Dievo vaikai turime būti priklausomi nuo savo dangiško tėvo. Ir mes turim prašyti. Malda yra bendravimas su Dievu ir bendraudami su savo dangišku tėvu mes prašome. Pradedam ne nuo prašymo, kaip jūs pastebėjote. Pirmiausiai mes pripažįstame savo dangiško tėvo autoritetą, jo valią, bet paskui nuolankiai prašome. Mato, čia jau prašymas yra nuolankus. Jau žmogus pripažįsta, tebūnie tavo valia, aš paklusiu tavo valdžiai, tu esi mano autoritetas, bet tėve prašau kasdienės duonos. Ir iš tiesų mums kaip žmonėms, mums reikalinga kasdienė duona ir tėvas, mylintis tėvas, visuomet rūpinasi savo vaikų gerovę. Tai aišku, įeina visas aprūpinimas, tėvo aprūpinimas, tai ne tik tai duona, bet ir maistas, drabužiai, pastogė. Dievas žino mūsų poreikius ir mes, ir manau, kad Dievas džiaugiasi, kada mes esam priklausomi nuo jo. Jis pats mus moko šventajame rašte ir sako, kad pirmiausia ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo, o visa kita bus pridėta. Ir ten Evangelijos kontekstas kalba kaip tik, kad nesirūpintume, nei ką vilkėsime, nei ką valgysime, bet pirmiausiai ieškotume Dievo valios, jo karalystės, jo teisumo, o viską mūsų dangiškas tėvas pridės, nes jisai žino, ko mums reikia, ir jis mus myli, ir jisai mumis rūpinasi. Ir iš tiesų, mėly klausytojai, galiu paliudyti per daugiau kaip 20 metų krikščioniškos kelionės, kad tikrai dangiškas tėvas myli mus, kad jisai aprūpina mano poreikius, kad jisai suteikia tos duonos kasdienės ant stalo, kad būtų ir parūpina pastogę ir žymiai daugiau, negu tik maistą ir drabužį. Tikrai Dievas rūpinasi savo vaikais, Dievas myli mus ir jisai yra mums maloningas ir gailestingas. Bet neturime užmiršti prašyti, taip prašyti ir išlikti priklausomi, pasitikėti juo, pirmiausiai ieškoti, kaip matote, jo valios, jo artumo, jo reiškia paklusnumo jam, o tada pasitikėti, kad jisai aprūpins mūsų poreikius. Taigi prašymas yra svarbi maldos dalis. Ir Jokūbas savo laiške rašo, jeigu, sako, neprašysite, neturite todėl, kad jūs neprašote. Prašykite, Jėzus sako, ir jums bus duota. Belskite ir atidarys, ieškokite ir rasite. Todėl prašymas yra svarbi maldos dalis. Matot, šitoj maldoj mes aptinkame tokias dalis, kurios yra būtinos ir gyvybingos. Pirmiausiai reikalingas mūsų pasišventimas, toliau seka mūsų paklusnumas tėvo valdžiai, toliau taip pat seka pasiaukojimas. Mes pasiruošę
vykdyti ne savo, bet savo dangiško tėvo valią. Bet taip pat turime neužmiršti ir prašymo, prašyti viešpaties. Prašykite, sako, ir jums bus duota, ieškokite ir rasite. Toliau seka mūsų tekste tėvo atleidimas. Tai prašyti ne tik duonos kasdienės, mums reikalingas tėvo aprūpinimas, bet taip pat mums reikalingas ir tėvo atleidimas. Ir atleisk mums su mūsų kaltes. Ir čia, mėly klausytojai, mes aptinkam dar vieną svarbų dalyką, kad mums reikalinga ne tik tai kasdienė duona, ne tik kasdienis tėvo aprūpinimas, bet kiekvienam žmogui reikalingas ir kasdienis tėvo atleidimas. Todėl, kad nuodėmė, o mes kasdien padarom kažkokias nuodėmes, mes peržengiam kažkokias Dievo nustatytas ribas, sulaužome jo įsakymus, mes kažkur sutepam jo vardą, kažkur nepaklūstam jo valiai, o tai yra nuodėmė. O nuodėmė, aišku, visuomet sugriauna. Nuodėmė sugriauna, reiškia, nutraukia tą ryšį su Dievu. Tie santykiai yra per nuodėmę aptemdomi taip mūsų. Čia kaip ir sūnus palaidūnas, atsimena čia istoriją iš Švento rašto, kada jisai, na, tiesiog paniekino tėvo valdžią, nepaisant tėvo valios, jis tiesiog pasiėmė savo turto dalį ir išėjo, reiškia, gyventi taip, kaip jam pačiam patinka. Taip, kaip jisai pats įsivaizdavo, kaip jis pats norėjo, kaip jo širdis geidė ir kur jo širdis vedė. Ir žinote, tėvas leido jam išeiti ir jis ėjo savo keliais, kol galų gale ėmė stokoti, kol jo gyvenimas pakrypo ne visai norimą linkme ir kada kilo šalyje badas, jis ėmė stipriai stokoti ir prisiminė tėvo namus, kaip gera buvo būti tėvo namuose, kur buvo ir duonos, kur buvo ir meilės, ir šilumos. O čia svečioj šaly, savo turtą išvaistęs, niekam nereikalingas, niekieno nemylimas. Ir tuomet tas sūnus, palaidūnas, kaip sakoma, susiprotėjo. Sako, ką aš čia veikiu? Kelsiuosi, eisiu pas tėvą ir sakysiu, nusidėjau dangų ir tau, nevertas vadintis tavo sūnumi, bet priimk mane bent samdiniu. Ir, kaip sako, nusprendė, taip ir padarė. Atsikėlė ir ėjo pas tėvą į namus, grįžo pas tėvą į namus. Ir tėvas kupinas malonės ir gailestingumo iš tolo pamatė ateinantį savo sūnų, paklydėlį, ėjo pasitikti jų, apkabino, pabučiavo, užmovė žiedą, priėmė į namus ne kaip samdinį, ne kaip tarną, bet kaip sūnų, iškėlė net didžiulę puotą. Tai šitą istoriją atspindi Dievo meilę mums paklydusiems žmonėms ir visi mes kartais paklystame, todėl mūsų santykiai su dangišku tėvu būna aptemdinti ir mums reikia atleidimo. Mums reikia atleidimo, mums reikia atgailauti kaip ir tam sūnui palaidūnui ir iš viso širdies apsispręsti sugrįžti pas savo dangišką tėvą, prašyti jo atleidimo, palikti savo nuodėmingą gyvenimo kelią ir būdą. Mums reikia atsiprašyti savo dangiško tėvo. Ir kartais malda būna neveiksminga todėl, kad mes būname per nuodėmę atskirti nuo dangiško tėvo. Mums reikia atleidimo, mums reikia atsiprašymo, reikia atgailos. Ir tada reiškia, vėl tas ryšys yra atstatomas. Štai noriu paskaityti jums gražų eilėraštį. Vieno gerai žinomo mūsų lietuvių poeto Bernardo Brazdžionio eilės, kuriuose atsispindi tas atgailos šauksmas, kada prašo žmogus atleidimo. Atleisk man viešpatie, kad rytmečio gražiausio, kad tekančio saulėtekio žieduos, klajodamas aš tavo tako nesiklausiau. Ir dulkėse ėjau į dulkės iš maldos. Ir sielos nepagirdžiau tavo spinduliais. Atleisk man viešpatie, atleisk. Atleisk man viešpatie, nes tu jei neatleisi, kaltei suvysiu kaip šalikelės žolė. Skausme nupulsiu, kaip šalnos pakastas vaisius, nikios kelionės miręs nikiame gale. Po verksmo sielvartais, po skundų sopuliais, atleisk man viešpatie, atleisk. Atleisk man viešpatie ir neskaityk kiek metų,
ir neskaityk, kiek pražudžiau dienų, priglausk sugrįžusi iš tolstančių verdienių ir verpetų ir šaukianti ant atgailos pilkųjų pelenų. Ir tikinti, kad tavo saulė niekad nesileis, atleisk man viešpatį, atleisk. Atleisk man viešpatį ir būki neteisėjas, iš tavo teismo niekas neišeis teisus. Kaip tėvas ranka ant silpnų pečių uždėjęs, išvesk mane pro klyskelius visus. Tava kančia ir tavo meilė žydinčiais keliais, atleisk man viešpatį, atleisk. Taigi puikus eilėraštis, kuris skatina mus prašyti Dievo atleidimo, šauktis iš pat širdies gelmių, nes būtent todėl gali būti mūsų malda neveiksminga. Ir štai dar vienas dalykas, kas svarbu yra šioje maldoje, ne tik turim prašyti Tėvo apsaugos, ne tik prašyti, atsiprašau, Tėvo atleidimo, ne tik tai Tėvo aprūpinimo, bet taip pat prašyti ir Tėvo apsaugos. Nes toliau mes tekste skaitome tokius žodžius. Ir nevesk mūsų į pagundimą, bet gelbėk mus nuo pikto. Matote, tėvas ne tik tai rūpinasi savo vaikų poreikiais, tėvas ne tik pasiruošęs atleisti mums, kada mes atsiprašome, išpažįstame savo kaltes, bet tėvas saugoja savo vaikus. Ir mes prašome, mums reikia Tėvo apsaugos, nes šitas gyvenimas kupinas pavojų. Ir mums reikia apsaugos nuo pagundimų, nuo piktų dalykų, kurie tyko mūsų kelyje, nuo piktų žmonių, nuo piktųjų dvasių lygiai taip pat, nuo visokio blogio, kurio gausu šiame pasaulyje. Taip, šitas pasaulis nėra saugi vieta gyventi. Todėl, mėly klausytojai, mums reikia Tėvo apsaugos. Kad būtume Tėvo apsaugoti, mums reikia stengtis būti kuo arčiau savo dangiško Tėvo, vaikščioti jo artybėje, vaikščioti jo keliais. Taigi mes turim rūpintis, kad būtume kuo arčiau dangiško Tėvo. Žinote, kaip aš veduosi savo mažą sūnų, kažkur tai keliaujame į miestą, aš visuomet paimu iš rankos ir sakau, būk arčiau manęs, taip nebėk kažkur toli vienas. Nes ten pavojinga, ten tyko daug pavojų ir nesaugu. Taip ir mes turime glaustis arčiau savo dangiško Tėvo, jeigu norime patirti jo apsaugą, būti apsaugoti ir būti palaiminti viešpaties. Ir viešpats rūpinasi mūsų gerovę. Todėl jisai mums paliko šitą maldos pavyzdį, kad mes galėtume melstis. Taigi, mylimieji, mes peržvelgėm gerai žinomus šios maldos žodžius, bet bandėm įsigilinti į jų turinį, į jų prasmę. Ir jūs matote, kad malda būtų veiksminga, kad mes ne tik tai žinotume jo žodžius, bet patirtume ir jos galę savo gyvenime, svarbios visos jos dalys. Kad malda veiktų, mums reikia ir paklusnumo, ir pasišventimo, ir pasiaukojimo, ir prašyti reikia neužmiršti tiek duonos kasdienės, tiek kasdienio atleidimo, ir vaikščioti būti arčiau Dievo. Nes jeigu trūksta kažkokios sudėtinės dalies, todėl ta malda gali ir neveikti. Gal kartais mes būnam užmirštam pasišvesti viešpačiui, kartais galbūt užmirštam prašyti jo apsaugos, atleidimo ir aprūpinimo. Kartais tiesiog sutepam galbūt viešpaties vardą ir nuodėmė nutraukia mūsų nuostabų ryšį su Dievu. Bet einant į pabaigą šiam pamokslui, noriu įvardinti dar vieną labai svarbią priežastį, kodėl kartais malda būna neveiksminga. Jūs turbūt jau puikiai supratote, kad šios maldos pavadinimas Tėve mūsų. Ir kad ši malda būtų gyva ir tikra ir veiksminga, pirmiausiai turim būti Dievo vaikais. Ir Jėzus kalba krikščionims, kurie yra Dievo vaikai, jo išgelbėti žmonės, bet ne kiekvienas žmogus, mėly klausytojai, yra Dievo vaikas. Biblija labai aiškiai sako, kad išaiškėja Dievo vaikai ir velnio vaikai.
Tas, kuris nevykdo teisumo, nėra iš Dievo, taip pat tas, kuris savo brolio nemyli. 1 Jono 3:10. Matote, ne kiekvienas žmogus yra Dievo vaikas. Kiekvienas žmogus yra Dievo kūrinys, bet ne kiekvienas žmogus yra Dievo vaikas. Ir apaštalas Paulius, kalbėdamas apie save ir kitus tikinčiuosius, sako, tarp jų kadaise mes visi gyvenome, sekdami savo kūno geiduliais, vykdydami kūno ir minčių troškimus ir iš prigimties buvome rūstybės vaikai. Taigi apaštalas Paulius žvelgė į savo praeitį ir sako, aš anksčiau, kaip ir daugelis kitų žmonių, buvom rūstybės vaikai, ne Dievo vaikai. Taigi, ar aš esu Dievo vaikas, nes Dievas pažada rūpinti savo vaikais, juos atleisti, juos aprūpinti, juos apsaugoti, bet jeigu aš nesu Dievo vaikas, tai ši malda netgi ne man skirta. Todėl pirmiausiai turim atsakyti klausimą, ar aš esu Dievo vaikas. Nes jeigu nepriklausau Dievo šeimai, tuomet Dievas nėra mano dangiškas tėvas ir tuomet tikėtis atsakymo į šitą maldą neturiu pagrindo. Dėl svarbiausias klausimas kiekvienam žmogui. Taip mes visi esam Dievo kūriniai, bet ne visi žmonės yra Dievo vaikai. Ar aš esu Dievo vaikas? Ir kaip tapti Dievo vaiku? Šventas raštas mums pateikia labai aišku atsakymą. Jėzus sako, visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo, ne iš kūno norų, ne iš vyro norų, bet iš Dievo yra gimę. Taigi, Evangelija pagal Joną labai aiški. Visiems, kurie jį priėmė, kurie Kristų priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Kristus yra Dievo sūnus, atėjęs žmogaus kūne. Ir šventas raštas sako, kad kiekvienas žmogus, kuris tiki Kristaus vardą, tiki, kad Kristus yra Dievo sūnus, kad jis yra amžinasis Dievas, kad jis yra mūsų gelbėtojas ir atpirkėjas, kad jis mirė ant kryžiaus už mūsų nuodėmes, kad jis prisikėlė iš mirties, yra gyvas, įžengęs į dangų. Kas tiki Kristaus vardą, kad jis yra gelbėtojas, mesijas, viešpats ir karalius, ir priima jį kaip savo viešpatį, gelbėtoją ir karalių, ta žmogus tampa Dievo vaiku. Įvyksta vidinis virsmas, pasikeitimas. Ta žmogus gimsta iš Dievo dvasios, gimsta į Dievo šeimą. Kiekvienas mes esame gimęs fiziškai į savo fizinę šeimą ir nešiojame savo tėvų vardą, bet kada žmogus priima Kristų kaip savo gelbėtoją ir viešpatį, jis gimsta iš naujo. Gimsta iš Dievo dvasios ir tampa Dievo vaiku. Taigi, kaip priimti Kristų? Priimti asmeniškai, priimti tikėjimu. Asmeniškai šauktis, prašyti Kristų, atleisk mano nuodėmes, ateik į mano širdį ir gyvenimą, būk mano gelbėtojas ir viešpats. Ir tą akimirką Dievas, kuris mato žmonių širdis, atgimdo mus iš naujo. Mes tampame Dievo vaikais ir paveldime jo karalystę ir pažadus ir atsakytas maldas. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu.